Thank you. First game, it's important, but today was very emotional day for us, and because we know for the retiring of Yomantas after such a long career, 32 years, his last game. First, I want to say thanks for him for all this, because I worked with him in Ritas, in Dzūkija, and here again. So first, I want to say things for everything. Thanks. I was happy to work with such a player in this period in Lithuania. And it was an emotional game. And I think we burned in the first half. We did some not unforced errors. I think turnovers, because we won too much this win. But overall, I can say that game plan was working. But today we have some bad shooting day again with these free throws we need to fix. But what we want this game, we get. Yeah. And congrats to the guys for the game plan. Tai treneris pradėjo savo komentarą paminėdamas, kad rungtynės iš tikrųjų buvo emocionalios vien dėl Artūro Jomanto karjeros pabaigos. Treneris dėkoja šiam žaidėjui už visą laiką kartu, kad ir dirbo daugelyje komandų, turėjo daug varžybų ir daug momentų. O apie varžybas treneris minėjo, kad pirmoje rungtynių dalyje žaidėjai kaip ir laikėsi plano, tačiau dėl emocionalumo kai kas nepavyko. Ir baudos bei neišprovokuotos klaidos kažkiek iššokojo, bet galų galiausia viskas pavyko. Your last game was 15 days ago, a long period. How much different was the preparing for tonight's game? Yeah. Was not so, I cannot say easy, because you know how is always guys want to play more than to practice. So yeah, we have some moments in the game where we miss this pace, because it was, and now next game again it's around 13 days. Yeah, 13 days we play against next game against Cholet. But okay, that is what it is. So for everybody, same, we need to keep preparing and to do our job. Tai treneris paminėjo, kad kažkiek sunku žaidėjams yra išlaikyti tą rungtynių ritmą, kai tarp rungtynių yra labai didelis dienų tarpas. Ir nes kadangi žaidėjai labiau nori vis tiek žaisti, o ne treniruotis. Tai bet ir kitos varžybos bus už 13 dienų prieš Šiaulius, tačiau komanda bus pasiruošusi. Kamau Stokes made his debut tonight. How was it and how could you describe him as a player? Kamau, he stepped up today good. Still, he's with the team three days just with the team, and I think he will catch the system, the rhythm. He will feel the players, and he will be better and better from game to game. Treneris yra patenkintas naujų komandos žaidėjų, nors ir tėra su komanda keletą dienų, tačiau žaidėjas tikrai pasistengė ir ateityje užpildys roles. Pirmiausiai noriu pasveikinti Mažeikių klubą su pergale, tai parodė charakterį, galiai išsitraukė rungtynės. Ir dar labiau noriu pasveikinti, nors tu tą padariau asmeniškai, bet dabar noriu padaryti viešai. Tai Artūrą Jomantą tikrai su puikia karjera, tai teko kažkiek net ir pačiam žaist prieš jį, teko kartu dirbti, teko ir prieš jį dirbti. Tai tikrai aukšto meistriškumo, gero charakterio žmogus, žaidėjas, tai linkiu visokiojo pasiekmės jam toliau jo pareigose. Ir tai būtų tiek. O apie pačias rungtynės dar, tai sunkios rungtynės, buvo įvairių dalykų, bet manau, kad tikrai buvom prie to momento, kad buvom galbūt gale perlaužę rungtynės. Ten vienas netkotas kamuolys ir aš jau, kadangi rūbinėje atsiprašiau žaidėjų, tai dabar dar noriu atsiprašyti to pačiu ir fanų. Manau, kad gale nepadariau pačių teisingiausių sprendimų, nepasirinkau teisingos taktikos, nepasirinkau žaidėjų ir manau, tai kainavo man pergalę gale. Kurios galbūt tos pagrindinės vietos, kur ten gale kažkas buvo ne taip, kaip įsivaizduotumėt? Nu, kažkiek galbūt nesitikėjom tokio savo tokio galbūt trepinimo, galvoju, gal ruošėjome truputėlį kitokiam. Išsimetimas iš šoninės linijos, ten nesusipratimai mūsų kažkiek įvyko, tai šitos to vietos tikrai 100% prisiėmo atsakomybę ir nebėgu nuo jos. Apie pačias rungtynės dar plačiau išmetėt iš viso 32 tritaškius, kiek tokio varžovų, galbūt tokios varžovų gynybos galbūt laukėt, nes atrodo ir kažkur davė tiesiog mest varžovų jums tos metimus. Buvo nemažai rizikų, tai čia natūralu, pas mus yra žaidėjų, kur galbūt nėra stabilus metikai, tai visi rizikuoja.
kažkur tais galbūt kamuolys nesuvaiščiau, kažkur tais taip, aš nenoriu taip sakyti, ar čia tritaškiai, ar čia dvitaškiai, manau, kad turėjom ir gerų situacijų, buvo, kur buvo sunkiau, bet prie viso šito žaidimo, ką mes turėjom, aš manau, mes tikrai galėjome sudaryti rungtynės ir ten labai nedaug pritruko ir pritruko gale. Didelis toks intensyvumas ir nuo pat rungtynių pradžios jau per pirmą kelinį visus žaidėjus panaudojat berods ar tai beveik visus. Kiek galbūt tas neparankus jums toks žaidimas būtent? Yra jį galima žaisti vairiai, tai jeigu tu turi 10 žaidėjų, aš stengiuosi žaisti 10, laikyti intensyvumą ir visą kitą, bet sakau, mes ne pirmas mūknes žaidžiam su tokia rotacija ir manau, kad jas laimėdavom, tai čia ne per rotaciją, manau, eina kalba. Ir paskutinis klausimas, pats Ačius praleido prie tos rungtynės su Jonova, šiandien jau grįžo viskas tvarkoj pas jį. Dabar vėl reikia laiko, kai vis laiką žadėjęs kažkuriam momentu iškrenta, tai po to reikia laiko, kad jisai sugrįžtų į tam tikrą formą, tai dabar jo forma nėra pati geriausia, tai daugiau žaidė kiti.